Sveiki draugai, žinau, kad ilgai nekėliau, bet šiandien bus labai fainas video, kurį aš pats labai laukiu pasižiūrėti. Žiūrėkit, aš prieš 2 metus, spalio 16 dieną, būtent šiandien, lygiai prieš 2 metus, nufilmavau video, nu jau tikriausiai supratot, kur aš po 2 metų sveikinu su savimi ir panašiai. Žiūrim, ką turim. Ok, tai šitas video turėtų pasileisti į YouTube po 2 metų nuo šiandien. Pirmas pastebėjimas, man atrodo, balsas mano biškį pasikeitė. Jis tikrai buvo toks, ok, taigi sveiki. Ok, tai šitas video turėtų pasileisti į YouTube. Ok, sveiki atvykę, šitas video bus pasileisti. Man atrodo, biškį pasikeitė, lol. Ok, tai šitas video į YouTube turėtų pasileisti po 2 metų nuo šiandien. Šiandien yra spalio 16. Jo, intro iš 3-4 kartą net savo idėją. Ir šiandien yra spalio 16. Aš dabar sėdžiu prie kompo ir galvojau, kokį man vlogą nufilmuoti. Man kilo tokia idėja sukurti tokį video. Nu, aišku, aš nesugalvojau, tau Mr. Beastas yra padaręs ir panašiai, bet nufilmuoti ir pabandyti įsivaizduoti, kas bus po 2 metų. Ir aš neįsivaizduoju, ir aš neįsivaizduoju. Kaip keista, matyti save kalbant apie štai įsivaizduoju, kas bus po 2 metų. Geras, bet apsimės, tai dienai aš sėdėjau, gal kokį man čia video YouTube kalt. Šiai dienai aš nesėdžiu ir negalvoju, kokį man video YouTube kalt, nes aš žinau, ką aš darau. Ir bus video ateinantys, pamatysit, jūs insane. Bet geras, aš pamenu, tuo metu aš buvau labai toks pasimetęs, bet man kiekvieną dieną buvo, kokį dabar video kelt. Nes su YouTube tas toksai never ending kelimas. Ką dabar? Jo, man dabar 20, aš gyvenu su tėvais savo šitam iconic kambarį, kuriame gimsta, nežinau, labai daug vlogų. Statau mining rigą dabar. Aš nežinau, mining rigai, ar jie bus dar populiarūs, ar aš dar juos statysiu po 2 metų. Čiūju, kad nebe, nes Ethereum nebebus galima kasti. Bet žodžiu, čia mining rigas, aš dar laukiu dėžės. Holy shit, geras. What the fuck, kaip keista. Nu tai sveiki visi, aš po 2 metų jau savo hatai, savo bute, that's how things change. Ir jo, mining rigą aš nebestatau. Ne, ar jie yra populiarūs? Nu, aš nežinau, nelabai domiuosi jau apie jais, bet ar aš statau jos tikrai ne. Ethereumą visą pardaviau, kad pradinį įnašą turėt šiam būstui. Geras, kaip keista. Jo, aš gyvenu su tėvais. Man 2 metų. Dabar YouTube'inu. Aš gyvenu be tėvų, man 2 metai ir aš YouTube'inu, nu aš dar YouTube'inu, taip biškai kitaip. Ok, pažiūrim, kiek aš turiu subscriberių, lol. Ok, pažiūrim. Ok, tai aš YouTube'in pradėjau prieš 8-9 mėnesius ir dabar turiu 5 subscriberių, 8 milijonai views, 126 videos. 126 videkai. Not bad. O aš šiai dienai turiu 8 subscriberių, 24 milijonai views ir 200 kiam videokų. Praktiškai 3 daugiau peržiūrų ir 2 daugiau beveik video, bet subscriberiai nepadvigubėjo. Nu, normalu, taip žmonės nesubscribina. Bet kiek aš subscriberių turėsiu po 2 metų? Fucking hell. Aš tikiuosi, kad aš turiu over 100 štukių. Nu, man atrodo tikrai. Nu, tikrai 100 štukių. Virš 100 štukių tikrai turėčiau turėti subscriberių. Gal net virš 200 000 subscriberių po 2 metų. Lietuvoje tai tikrai nėra daug kanalų, kurie yra over 200 000. Tai žodžiu, bus įdomu pažiūrėti. Jo, tai 200 000, not here. Aš žinau kodėl. Aš tikrai galvojau tada, kad aš full time ir kiekvieną savo sekundę gyvenimą leisiu ant YouTube'o. Bet taip tada buvo. Tada aš žiauriai grindinau, tada buvo mano didžioji, galima sakyti, pradžia. Dabar, pastarėjai metai ir panašiai, tikrai nepasakyčiau, kad YouTube'as buvo mano pagrindinis fokusas. Tai buvo toks ant šono dalykas, kur aš darydavau. Ir dabar jis irgi yra toksai, kaip jūs ir žinot. Jeigu aš daryčiau tai full time, aš tai daryčiau daug tų videokų, žymiai daugiau. Tai todėl, man atrodo, tai ir nėra, bet aš taip pats pasirinkau ir viskas su tom yra ok. Ir šis įdomu, kad aš YouTube'inu, bet kadangi aš pradėjau tą YouTube'ą ir dabar šitą klipą darau būtent YouTube'ui, aš manau, kad aš tikrai YouTube'insiu, nes man tas žiauriai patinka. Įdomu, aš dar su dronu skraidau. YouTube'inu, su dronu skraidau. Nepasakyčiau, kad skraidau dabar su juo, bet taip turiu. Ar BMSą turiu? Ne, čia jau nebeturiu. Šeškės jaučiu nebeturiu. Čiais, gal čia Tesla turėsi po 2 metų? Tesla? Probably not. Fuck, BMSą jau tikrai neturiu. Teslos irgi neturiu, what the hell. Ar aš būsiu su Kamilė, man įdomu. Aš tikiuosi, kad taip. Bet who knows, ta prasme, gyvenimas, bet kada gali pasikreipti ir, nu, nežinai, kaip toliau bus. True, bet we're still together. Tai jo, dar korona is still a thing, galimybių pasą reikia turėti visur. Įdomu, kaip bus po 2 metų. Geras. Pamirštas dalykas jau. Nuo pirmadienio pradėsiu lankyti jiu-jitsu, aš tikiuosi per šitos 2 metus aš patobulėsiu ir, nu, mokėsiu jiu-jitsu ir mokėsiu. 2 metų neišlankiau, nežinau, gal 2-3 mėnesius ir tiesiog nusprendžiau nebelankyti, skirti savo laiką kitom veiklom, kitokiem dalykam. Aš tikiuosi, kad aš negyvenu su tėvais, valgau normaliai, su sportiškas, moku jiu-jitsu, youtuberis. Jo, sportuoju, jo. Žodžiu, nežinau. Aš nežinau, kaip dalykai pasikreips. Bet būtų kietai. Geras, jaunas martukas, nežino kaip toliau bus, geras.
Įsivaizduojat, nėra jokio YouTuberio Lietuvoje, kuris su Tesla važinėja, ar daro vlogus su Tesla. Nu, nėra YouTuberio, kuris turėtų Tesla. Ir šitas Tesla. Aš dabar nebenoriu Teslos, kaip tada kažkaip norėjau Tesla. Ir ar Martai, ar po 2 metų tu būsi laimingas? Aš nebijoju, kad taip. Nes jeigu aš ir pradėjau šitą laimės tą kelionę ir darau tai, kas man patinka, aš tikrai nemanau, kad po 2 metų kažkas labai kardinaliai pasikeistų, kodėl aš turėčiau būti nelaimingas. Aš manau, aš esu žiauriai laimingas. Ir labai fainai gyvenu. Spot on! Ir labai fainai gyvenu ir džiaugiuosi gyvenimu. Tai aš nebijoju, kad taip ir bus. Geras. Jo, tai tikrai gerai gyvenu, tikrai džiaugiuosi su gyvenimu. Ir kai pradėjau tą, ne tik laimės kelionę, jo, tikrai atradau to, ką aš gyvenimą noriu dar veikti. Žinau, kad nenoriu vergauti pagal tą tradiciją sistemą ir eiti į visus tokius 9-to-5 darbus ir kad toks būtų mano gyvenimas. Tai to tikrai nepasirinkau. Žiūrint į save, aš toks cute atrodo, toksai kuklutis, geras. Ir ta prasme, tiek ambicijų turėjau su to YouTube, bet be abejo vis tiek gyvenimas padaro savo, nukrypsta kažkokia linkme. Atsiranda kažkokie nauji dalykai. Ir šiai dienai mano gyvenimas tikrai yra pasikeitęs nuo senojo Marto. Vėlgi, pradėkime nuo gyvenamosios vietos, nuo tai, ką aš darau kiekvieną dieną, nes anksčiau mano kiekvieną dieną buvo YouTube'as. Dabar, nepasakyčiau kiekvieną dieną yra. Jūs viską pamatysi neužilgo. Teslos neturiu, ar esu sportiškas? Yes. Sportuoju kiekvieną dieną, man tas žiauriai patinka, čia yra cheat code'as, life hackas gyvenimui, strong body, strong mind. Better fucking do it. Tai tiek iš manęs šiandien, neužilgo bus Italijos vlogas, pamatysite ir po jo bus... Pamatysit.